Taigi, Styvai, kur tavo plaukai dabar, ką? Ką sakai? Kažkas atsitiko? Kažkas ne taip? Kur tavo kojos dabar? Kaip? Ką sakai? Negirdžiu. Styvai? Styvai! Šaukiai, Tony. Ne. Čia aš tik sriubą gaminu. Tony soup. Tony special soup. Pagaminta su meile. Kaip ir pasiūlymas, kurį paruošėme jums. Dabar populiarieji Samsung ir Nokia telefonų modeliai vos nuo 3 eurų per mėnesį. Tele 2, kam mokėti daugiau?